Sveiki, esu Lionginas. Mane pažįsta. Kaip viskas buvo? Ką galiu papasakyti? Kažkada mokiaus KTU, baigiau tenai bakalaurą, bet teko paragauti mokslų Singapūrę, būnant mainų studentų programos dalimi, garsiau. Paragavau ir negalėjau sustoti. Patiko taip, kad likau čia magistrui. Va. Todėl patarčiau visiems išbandyti save, nuvažiuoti daugiau negu Lietuva, pabandyti studijas ne Lietuvoje. Pliusai yra keli. Pirmiausia, išvažiavimas iš namų labai ugdo asmenybę. Suauksite, pamatysite pasaulį visai kitom akim. Kitas dalykas, kultūriškai yra labai sveika. Pažiūrėjęs, kokios yra kitos kultūros, kaip gyvena kiti žmonės, kas vyksta kitose šalyse. Tai labai svarbu. Ir galiausiai, jeigu aišku mokslo kokybė geresnė, išmoksite daug daugiau. Turėsite daug geresnės žinias, su kuriam po to galėsite pasaulyje eiti. Užkariauti. Va, o ką minusai? Minusai aišku. Trūksta namų, trūksta draugų, pažįstamų. Tai tos aplinkos, kurioje žmogus gyvena visą jaunystę ir vaikystę. Ko dar trūksta? Nu, maistas kartais gali būti nelabai skanus ar nepatikti kitoj šaliai. Bet čia nuo šalių ir nuo skonio priklauso. Studijų kokybė. Geriau kažkaip universitetas konkrečiai lygint. Bet aišku, vidutinė Lietuvos studijų kokybė bus tikrai, manau, žemesnė negu vidutinė Vakarų Europos kokybė. Jei jau nutarėt važiuoti į užsienį, tai aišku, pirmą pasižiūrėkit, kad tas universitetas būtų geresnis negu lietuviškas. Nes koks tikslas važiuoti ten, kur, žinai, moko dar prašiau. Bet jeigu panašaus bent jau lygio, tai tikrai, manau, verta išvažiuoti. Tvarka, kaip mokaisi, kaip pastas vyksta panašu į Lietuvą? Visiškai kitaip. Nes žmonės čia labiau dalyvauja, studentus ragina dalyvauti. Visai normalu, kad studentai patys dalyvauja paskaitojo, nesėdi, miega ar krafto sąsiuntinį. Ir dėstytojai, skaitydami paskaitą, tikisi iš studentų kažkokios reakcijos ir diskusijos, kurie yra svarbi mokslo dalis. Tai ne tik yra vienpusis iš dėstytojų studentų, bet va diskusija yra svarbus dalykas. Nu, bent aš pasakoju iš savos patirties, ką savo studijų užsienio metu patyriau. O gavus diplomą, kaip lyginis savo įsidarbimo galimybės? Diplomas priklauso kur nori įsidarbinti. Jeigu žmogus svajoja gyventi Lietuvoj, tai užsienio diplomas, kad ir svarbesnis, bet nu, nesakyčiau, kad žiauriai svarbu. Bet jeigu planuojate gyventi užsienyje, arba bent jau kurį laiką padirbti, gauti darbą tarptautinėje užsienio kompanijoje, tai aišku, čia nėra ką ir lyginti. Užsienio diplomas daug lengviau atvers duris negu lietuviškas diplomas. Kaip studentiškas gyvenimas buvo? Užsienyje? Singapūrė, jo, užsienyje. Singapūrė. Skiriasi nuo šalies, turiu pripažinti, nes esu studijavęs Norvegijoje, studijavęs Suomijoje, studijavęs Singapūrė, tai skiriasi turbūt. Bet šiaip ar taip, aš manau, įvairesnis. Singapūrė lyginant su kitam šalim, nu čia vienas didžiulis pliusas, tai kelionių galimybė. Jie galima aplink pamatyti ir nukeliauti. Tai tokia šalis, kurias galbūt nesate girdėję, net nežinote, kas ten vyksta, arba galvojate ten užkaboris koks, o ten iš tikrųjų pasakiškas rodys. Tai va, Singapūrė, tas yra pliusas ir, sakyčiau, tai yra dalis studentiško gyvenimo. Dar geras dalykas, kai studijoji užsienį, kad galės susipažinti su studentais iš įvairių vietų, iš įvairių valstybių, įvairių kultūrų. Tai gerai tiek, va, kaip jau minėjau, kultūrinė prasme, kad pažįstate, bet tai gerai ir ryšių užmezgimo prasme, nes ateityje, kai pradėsite dirbti, jūs pradės dirbti jie, daug lengviau bus gyvenime, kai jau turėsi pažįstamų tam tikrose vietose. Ir visose šalyse. Pačiam padėjo, kad nors tas pažintis? Padėjo. Vien atvažiavimas čia jau buvo toks. Kažkiek ryšių draugų pažįstamų pagalba, kad va, gavau informacijos, pavyzdžiui.